Kartą seniai namelyje netoli miško gyveno maža mergaitė, gražiais auksiniais plaukais. Tad tėveliai ją pavadino Auksaplauke. Vieną dieną mažoji Auksaplaukė išėjo pasivaikščioti į mišką. Ji bėgiojo tarp medžio, rinko gėlytes ir stebėjo paukštelius, tačiau net nepastebėjo, kaip nuklydo visai toli nuo namų. Kur dabar eiti? Susirūpinusi tarė savo Auksaplaukė. Ji bandė rasti kelią atgal, bet viskas atrodė taip pat – dideli medžiai, krūmai ir žolės. Bevaikščiodama, Auksaplaukė pamatė jaukią trobelę. Durys buvo praviros, todėl ji smalsiai įėjo vidun. Viduje ant stalo stovėjo 3 dubenėliai košės. Auksaplaukė buvo labai išalkusi, tad paragavo iš didžiausio, bet jis buvo per karštas. Tada ji paragavo iš vidutinio, bet jis buvo per šaltas. Galiausiai ji paragavo iš mažiausio dubenėlio. Pats tas, tad jis suvalgė visą košę. Tuomet Auksaplaukė pamatė 3 kėdes. Atsisėdo ant didžiausios, bet ji buvo per kieta. Vidurinė per minkšta, o mažiausioji pati patogiausia. Tačiau trakšt, kėdutė sulūžo. Netrukus pavargusi Auksaplaukė užlipo į viršų, kur rado 3 lovas. Pirmoji vėlgi buvo per kieta, antroji per minkšta, o mažiausioji pati patogiausia. Tad mergaitė užsimerkė ir greitai užmigo. Tuo metu namo grįžo 3 lokiai, kurie buvo išėję trumpam pasivaikščioti prieš pusryčius. Didysis tėtis lokys, mama lokė ir mažoji lokiukė. Vos tik įžengė į trobelę, jie pastebėjo, kad kažkas buvo viduje. Kažkas valgė iš mano dubenėlio, tarė tėtis lokys. Ir iš mano, nustebo mama lokė. O mano košę kažkas suvalgė visą, sunerimo mažoji lokiukė. Lokiai apsidairė trobelėje ir pastebėjo, kad kažkas sėdėjo ant jų kėdžių. Tėtis lokys patikrino savo didelę kėdę ir tarė, kažkas sėdėjo ant mano kėdės. Tuomet mama lokė pažvelgė į savo minkštąją kėdę ir ant mano kėdės kažkas sėdėjo. O mažoji lokiukė priėjo prie savo mažosios kėdutės ir išsigandusi sušuko, o mano kėdutė sulūžo. 3 lokiai atsargiai užlipo laiptais ir pravėrė duris į savo miegamąjį. Tėtis lokys sumurmėjo, kažkas miegojo mano lovoje. Mama lokė pritarė, ir mano lovoje kažkas gulėjo. Na, o mažoji lokiukė sušuko iš nuostabos, o mano lovoje kažkas miega dabar. Tuo metu Auksaplaukė pabudo ir pamatė 3 lokius. Ji labai išsigando ir pašoko iš lovos, norėdama pabėgti, bet mama lokė švelniai tarė. Nesibaimink, mažylė, papasakok, kaip atsidūrė mūsų namelyje. Auksaplaukė susigėdusi nuleido galvą ir paaiškino. Na, aš pasiklydau miške, labai pavargau ir išalkau, todėl radusi jūsų trobelę, įėjau vidun. Atleiskite. Mama lokė nusišypsojo ir paglostė Auksaplaukės galvą. Miške vaikščioti vienai labai pavojinga. Gerai, kad radai mūsų namus, mes tau padėsime. Lokiai palydėjo Auksaplaukę namo, o po keliu jie pamokė mergaitę, kad visada reikia klausyti tėvelių ir nevaikščioti vienai į mišką. Auksaplaukė grįžo namo, ji padėkojo lokiams ir daugiau niekada viena nebeklajojo po mišką. O lokiai grįžo į savo trobelę, džiaugdamiesi, kad padėjo mažyliai. Kviečiame prenumeruoti mūsų kanalą, nes jis nuolat pildysis tokiomis pasakėlėmis kaip ši. Viso ir iki kitų kartų.